Ir Marijonas, kitas mūsų pašnekovas, sveiki. Labas. Klausom jūsų. Norėjau Buškevičiaus paklausti, ar tikrai prosenelis Brazauskas ruošiasi į prezidentus? Dėkui už šmaikštumą. Pane Buškevičiau, du kartus jūsų pavardę. Ačiū, labai geri klausimai. Pirmiausia, jeigu dėl manęs, tai aš niekada nebuvau nei komunistų, nei komjaunuolių, nei pionierių. Anais laikais, okupacijos metais, platinau antitarybinę literatūrą draugų pažįstamų tarpę ir dar daug dariau visko, ko netgi nelabai ir norėčiau šiandien prisiminti. Tai buvo aštri kova už Lietuvos laisvę ir nepriklausomybę. Jaunoji Lietuva buvo antra organizacija po Lietuvos laisvės lygos, kuri 88 metais pasakė tiesiai šviesiai: mūsų tikslas – nepriklausoma laisva Lietuva, ne joks suverenitetas TSRS sudėtyje. Ir visada mes vykdėme principingą politiką ir niekada neišsuksime iš šito kelio. Todėl jaunoji Lietuva – tai yra vienintelė šiuo metu veikianti partija, kuri niekada neišdavė savo principų. Balsuodami už ją, jūs pamatysite, jūs turėsite žymiai daugiau vilties, jūsų vaikai sugrįš į Lietuvą. Pone Buškevičiau, tačiau jaunai Lietuvai reikia, kaip ir kitoms partijoms, perkopti 5% barjerą šiuose rinkimuose, surinkti ne mažiau 5% rinkėjų balsų tam, kad partija patektų į Seimą. Jums reikalingi tų rinkėjų balsai, kurie yra ir neapsisprendę, o galbūt na, dar tuos galima rinkėjus pervilioti. Tačiau skaitant jūsų jaunosios Lietuvos partijos sutrumpinta rinkimų programą, jaunoji Lietuva pasisako už antai homoseksualų teisų suvaržymą, taip pat naudojama tokia terminologija, na, sakykime, už mirties bausmės gražinimą. Kaip tikitės pritraukti rinkėjus ir ką reiškia tokie pasisakymai? Ačiū. Štai čia jūs ir matote, gerbiami klausytojai, kuo jaunoji Lietuva skiriasi nuo kitų. Ji nepataikauja. Jeigu mes pataikautume, mes nedėtume tokių punktų. Bet aš dar kartą sakiau, geriau mes pralaimėsim, negu išduosim principus. Bet aš tikiu, kad šį kartą mes laimėsime ir perkopsime tos 5%, kadangi žmonės to nori. O dėl homoseksualistų santokų. Dievas sukūrė vyrą ir moterį, kad jie vienas kitą mylėtų, pratęstų giminę. Kiekvienas tėvas, kiekviena motina nori sulaukti vaikų, anūkų. Įdomu, kaip homoseksualistai gali pratęsti giminę. Per kokią pusę? Ir kitas dalykas, jūs žinote, kad visos religijos draudžia tokius santykius. Ir jaunoji Lietuva pasisako prieš homoseksualistų paradus, kadangi jie nukreipti į mūsų jaunimą, į vaikus. Jiems reikalinga papildyti savo gretas. Ir tikrai mes šito neleisime. Dabar dėl mirties gražinimo. Jungtinės Amerikos valstijos, Japonija, daug demokratinių šalių, kur samdomiems žmogžudžiams, žmogžudžiams recidyvistams yra taikoma mirties bausmė. Negi jūs norite ir toliau, kad mes būtume nesaugus. Pasižiūrėkime, ką padaro teisėjai, korumpuoti politikai. Paleidžia kokį nors išgamą, išsigimėlį. Jisai pakelyje pačiumpa merginą, išprievartauja žiauriausiais būdais. Ir po to vėl jisai atsisėda į kalėjimą ir vėl išeina. Tai geriau tegul tie politikai, tie korumpuoti teisėjai patys pavažinėja gatvėmis, be apsaugos, tada pasižiūrėsime, kaip jie kalbės. Kur jų vaikai? Jų vaikai mokosi Londone ir kitur. Turi apsaugas. Truputėlį sigreškime į tautą, į žmonės eilinius. Pone Grincevičiau, ar pritartumėte partnerių kolegų mintims? Mirties bausmės grąžinimas, kadangi man teko žurnalistiniai keliai buvo nuvedę dirbti vidaus reikalų sistemoje, net kurį laiką turėjau antpečius, nors buvau žurnalistas, redaktorius liaudės sargybos ir sargybos, tai galiu pasakyti, kad šitos problemos man žinomas ir iš praktikos, iš praktinės pusės, kadangi su kriminaliniais tyrėjais, su policijos žmonėmis teko daug bendrauti. Aš siūlyčiau nesupolitinti šito dalyko, padaryti politinio žaidimo ar už, ar prieš. Vis dėlto pasaulyje yra nemažai tyrimų atlikta ir bandymų sugriežtinti bausmes. Trumpai tariant, jeigu tai sumažintų nusikalstamumą, turbūt ir mes ir daugelis kitų balsuotų už tai. Bet pasaulinė praktika vis dėlto nerodo, kad
tokių rezultatų, kad taip atsitinka visada įvedus mirties bausmę. Aš galiu tai paneigti, aš turėčiau čia tikrai replikuoti, turiu paneigti, kadangi Jungtinėse Amerikos valstijose, ne visose valstijose yra mirties bausmė ir tos, kurios buvo atsisakusios, po to turėjo grįžti. Taip pat Naujojoje Zelandijoje buvo atlikti tyrimai. Deja yra taip, kiekvienas nuteistas sėdėti iki gyvos galvos nori, kad būtų paleistas, o tas, kuris nuteistas mirties bausme, jis nori sėdėti bent jau iki gyvos galvos. Tai yra tyrimai, demokratinėse šalyse atlikti tyrimai. Tačiau aš sakau, mūsų elitui svarbiausia jisai pats. O galima demagogiją visokią skleisti. Ir saugumo gatvėse padidėtų tokiu atveju, nes rašoma taip pat, kad stiprinti teismų sistemą ir... Saugumas gatvėse padidėjimas dviem keliais. Pirmas dalykas, kada yra padidinamas patrulių skaičius, tai 25% sumažėja nusikalstamumas, jeigu policijos padaugėja viešose vietose. Jeigu kas buvo Jungtinėse Amerikos valstijose, matė, kaip ten yra gerai šitie visi dalykai sutvarkyti. Susibarė kokie nors jaunuoliai neaiškus, prieina policininkai, gal yra problemų, kiekvieną palydės, pas mumis šito dėja dar nėra. Kitas dalykas – apšvietimas. Tai yra Švedijos pavyzdys. Jeigu šitos dalykus mes sutvarkytume, skirtume lėšas čia, o ne prabangiems furšetams, kur per visą Lietuvą surija milijardus litų, taip, taip, ne milijonus, milijardus, yra paskaičiuota. Tai žinote, tikrai būtų mums saugiau gyventi. Bent viena išgelbėta gyvybė, bent viena neišprivartauta mergina, verta rimtų ir gerų įstatymų, greitai priimtų, o ne demagoginių kalbų. Vėl prasidėjo demagoginės kalbos. Pone Mikalauskai, sakykime, iš tiesų, teisėsaugos saugumas gatvėse, čia štai policijai 90 metų, kaip tik šiandien minime, vakar prasidėjo. Policija dirba kitų, pagal naują struktūrinį modelį iš tiesų liko tik 10 pagal apskritis padalintų policijos komisariatų tą reformą. Kaip jūs vertinate, sakykime, tie kolegos Buškevičiaus pasisakymai, jog reikėtų stiprinti patruliavimo pajėgas ir apskritai, ką reikėtų daryti, kad saugumas gatvėse būtų didesnis? Aš norėčiau pasakyti kolegai Stanislavui, kad tos kalbos, ką jisai dabar sako, liktai atrodo teisingus. Tačiau... Jungtinės Amerikos valstijos negali būti pavyzdys. Nes paprasčiausiai paimkim faktus. Jungtinės Amerikos valstijos šiai dienai vienas teisininkas 800 žmonių. Tuo metu, kada, sakykime, Japonijoje vieno teisininko reikalinga 12 tūkstančių. Įsivysčios valstybės, demokratinės valstybės, nieks nepasakys. Tačiau visiškai skirtingos tradicijos. Išlaikyta savo kultūra, jeigu Japonija sugebėjo savo senąją kultūrą, savo tradicijas pritaikyti dabartiniams reikalavimams, o iš te būtent atėjo tas požiūris į žmogų, į nusikalstamumus ir panašiai taip toliau. Mes su jumis šiandien kalbam apie tai, kad Amerika mums yra pavyzdys. Aš, pavyzdžiui, neimčiau jūs. Tai yra gyvimai. Antras dalykas dėl padidinimo policijų skaičiaus. Galim didinti. Bet prie kiekvieno nepasakysim po žmogų. Esmės nepasako, gilesnė. Policininkai, užsienį policininkai negauna 700 litų. Vat yra problema. Aš vėl kartoju, mes visą laiką suvedam viską į atlyginimą. Ne, palaukit, yra bazė. Vienas iš labai gerbiamasis, policininkai atstovau turi vidurinį sluoksnį, o jis dabar brukamas į skurdo zoną. Medikai, turim. Aš turiu replikuoti, kadangi paminėjo mane dėl Jungtinių Amerikos valstijų. Gerbiamasis fronto atstovė, Jungtinėse Amerikos valstijose nebuvo valdžioje nei fašistai, nei komunistai. Europa pagimdė ir Staliną, ir Hitlerį. Taip kad kam, bet jum frontininkams tai jau patylėti. Nesupratau, ko liktai mes nei Stalino, nei Hitlerio. Matot, kolega Buškevičius, jis net pamiršta kolegų vardus, jis privatizuoja teisę čia. Ar jūs vedat? Atsakykit tiesiai. Leiskite taip. Privatizuoja patriotizmą, privatizuoja teisę. Čia ne kolegiška. Už kandidatų šnekose pasikalbtos informacijos. Kaip klausia, taip ir atsakome. Tikrovė, iš atveju, kuo kandžiau žurnalistai. Kalbant, bendrai apibendrinant reikalą, mes palietėme ir svarbų klausimą apie pinigus, apie policijos atlyginimus. Ačiū poniai Astrai.